Noriu iškart patraukti dramblį iš kambario. Kaip jauties po pergalingo metimo? Nu super, senokai beteko įmesti tokį metimą, bet turbūt galvojam, kaip prisidirbom. Tai nežinau, turėjom persvarą, bet neišlaikėm, tai gale pasisekė tai. Tik. Po pirmosios pusės pirmavot 15 taškų, kokias detalės lėmė varžovams sugrįžti ketvirtajam kelny? Turbūt banaliai pasakysiu mūsų klaidos, kažkokie skuboti metimai, tai nežinau, nu, jie žaidžia namuose, kažkokie atkarpėlė pagauna, jis turbūt ir žiūrovai padeda, tai nežinau, truputėlį, nežinau, suskytom gal. Pirmoji pusė uždarėt varžovus 23 taškai, kas lėmė tą mažą tokį rezultatyvumą iš jų pusės? Tai tiesiog žinojom, kam negalima duoti mest, kam ties ko galim rizikuoti, tai ką, žinau, vykdėm tą planą savo, o po to, kaip ir minėjau, tai biškį paleidom. Po pirmosios pusės, ką Rūbiniai galbūt apsitarė su treneriais, koks buvo jų žodis? Na, pirma pusė mums buvo gera, tai per daug kažko nereikėjo keisti, bet kaip matėt, kardinaliai kažkiek viskas pasikeitė, tai nežinau, nieko išskirtino nepabrėžė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė.